Labas rytas visiems. Atsikėlėm, ruošiamės, geriam kavytę. Naktis buvo karšta, labai buvo karšta miegoti. Tau karšta buvo miegoti? Jau vėl miegamas sutvarkytas, tašės sudėtos. Ir lėksim žiūrėti vienuolyno. Šiandien lygiai 2 savaitės, jau kai atostogaujame. Ir ką šiandieną paskutiniai 2 taškeliai, daugiau tenais tų vienuolynų, keli ten tie vienuolynai. Apžiūrim, apibėgam. Ir ką, pro Šiaurės Makedoniją, jau link Lietuvos. Kai vakar greitai viduosikas įsikėlė, kai geras internetas, vakare sumontavau, čiuk per porą valandikių ir įsikėlė YouTube'ą. Kai geras internetas čia. Šito kempingo nerodė jokio, nei Camping Info, nei Parknaitas, niekas. Tiesiog taip, ar iš Lempos važiuom, žinau, kempingas. Nes jau buvo stresas, kad nerodo jokių kempingų šalia. Na va, be 10:08 pajudam. Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, the soft touch your hand in mine gets me every time. Nesuprantama didybė, nesuvokiama mūsų žmogiškajam protui. Our love's electric, right? You make me feel alive. I know July is gone. You make me feel at home in the neon glow. As the leaves change color, I dive into you. When summer's fading, there's nothing to do but bask in the glory of the winter sun. Maybe this is the season of love. Beneath an endless night, the world spins around. You're there, ease my mind. Čia pastoja kelią. Ką? Ai, koks gražuolis. Ir vėl tos pačios taisyklės, kad jokių šleikučių. Be uždangalo. Daryta. Einam pasivaikščioti. Žiūrėk, ir lynas kelia. Ten dar toliau yra vienas. Tai tenais ne vienas, ten yra 3 dar. Vienareikšmiškai rojus žemėje. Na, perskaityk, kad malonus. Mūsų džiaugsimytis tenai stovi. Po to į tą. Be 15:09, o jau eilutė. Tokia.
Pagaliau įėjome. Bilietai po 5 eurus, 10 eurasikų. Anksčiau? Jo, šitą nusukdavo. Taip nusukdavo. Švieris. Bet čia ne žmonėms kelti. Ne. Neina atsidžiaugti. Čia Rusija. Čia nieko nėra. Pirmieji į muziejų. Nu ką, reikės kelti su tuo aukštintenais trosų. Kito pasikelimo nėra, ne? Sveikas Vaciau. O dabar varysime tenais. Vienas vienuolynas aplankytas, pasilikom aikšteliai mašiniuką ir kopsim į antrą. Į kokį kopsim dabar? Į patį aukščiausią. Patį aukščiausią, jo. tą aplankėm, dabar laukia kitas. Užlipom, užkopėm iki aukščiausio. Čia leisimės žemyn, į po to aukštyn. Nu va, liepia užsidėti skarelę būtinai. Būsi, kad akiniai kaip krokodilai. Nu tai biški bent laiko gal. Tokia Jolanta su skarelė. Čia vynuogių spausmai. Čia spausdavo vynuogės. Tai stokama? Jo. Ir vyno Rusys. Vienuoliai gerdavo irgi. Nu tai jiems apeigom juk reikėdavo naudoti. Bačka kokia. Šitiek visi eina be skarų, ne, va tų selienį liepia užsidėti. Nu todėl, kad žinai, senjora. Breathe it in.
Nu, greitai persirengiam. Karšta, tai žvėrinis karštis. Nu ką, porą vienuolynų aplankėm. Karšta belekai. Manytumėm kitus neverta važiuoti, nes vis tiek tas pats per tą patį. Nes prasidėjo viskas, sausakimšumas, parkingai užkimšti žmonių, turistų, autobusų milijonas. Nusistatom Makedoniją ir minam į Makedoniją. Nu, ate nuostabusis grožį. Ate nuostabusis grožį. Kažkas nesuvokiamo iš tikrųjų. Ta, ką teko matyti. Ir pajaus, ne tik matyti. Tikrai. Žiūri, o akis netiki. Ta, ką matai. Liks nuotraukose, video, kurie aišku neperduos tą, ką matėm, bet vis tiek džiaugiamės, kad ir su jumis pasidalinom, kad užkrėstumėm. Tikimės, užkrėtėm jūs, tikrai susiorganizuokit kada, tikrai verta nuvažiuoti, verta 1000%, jeigu 10-baliai sistemai, tai čia yra praktiškai neįkainojama, neįvertinama 10 balų, tai čia yra per mažai duoti iš tikrųjų ir 15 per mažai duoti. Dar kartą žiūrim ir neina atsižiūrėti. Tuoj nusileisim, nusistatom ir lekiam tolyn. Tų visų, kaip pasakyti, tiesiog šiurpas eina, ašaros byra. Tikimės prisipildę metams, tiesiog negaliu kalbėti, ašaros byra, kūnas pasišiaušęs. Su tokiu dėkingumu šitam vaizdui, kam matėm, tikrai neina žodžiais apsakyti. Atėjo avytės ant mėsos. Kas žino, gal perveža kitą vietą į kalnus. Privaloma pavalgyti tradicinio kažką. Hello. What you have traditional Greek? Authentic. Šitas rysim demniuką. Tradicinal. Mano su baranina, tavo su kuo? Kažkokia mėsą sakė. O kokia mėsą? Kažkokia mėsą sakė, graikiška mėsą. Reikia vis tiek Graikijai pavalgyti tradicinio maisto. Reikia. Nors dar nelabai iš nori valgyti. Tu nori jau taip valgyti. Nori. Nu ką? Čink. Už Graikiją. Saliuto. Viva la Grecija. Žmonės ir juokingi. Ką čia gražaus prie mašinos ir paveiksluoti? Nusistatėm pirmą tašką Makedonijoje. Beveik 400 kilometrų, beveik 6 valandas. Nu ką, pojechali. Norisi būtinai pasiimti. Kas čia tokios? Nežinau, kas alyvuogės taip išeina. Ne alyvuogės. Ne alyvuogės. What is this? Kas tokia? Milzinaki? Melzani, ne. Ara mikro. Mikro. Visi versim. Kaštane. Kaštonai. Kaštane. Wow. Blemba, reik pasimti. Nema medaus. Meli super, ohi. Dėl ir mažą kokį nori. Daramės, ne? Daramės su žmonėm, imam tuos daiktus. Temperatūra rodo 29. O Jėzau, kaip nėjo susišnekėti su ta babulė, duodam kalbėti vertėją, tai nesupranta, ką reikia daryti. Maigi telefoną. Karočią nežinom, ar apgavo mus, neapgavo. Iš 30 eurų prisipirkom medaus graikiško, kaštonų uogienės ir figų uogienės. O patirtis Graikijoje nežinau. Valgysim mažai, šaukšteliai Nu, bet čia susteliokim. gyvenimas. Trumpai biškį papasakosim, kaip vyksta pasiruošimas pačios kelionės, ką dedamės į kelionę, nes jau kilinta kelionė praktiškai nieko nebekeičia, viskas eina tas pats. Paskutinę kelionę įsigijom Ramonetę, tą stogelį, kur yra tikrai fantastiškas dalykas. Vis aišku, jų yra visokių, mes įsigijom paprastą, kuri dedasi ant ragų,
Ir tiesiog įsiskleidė, sumontavimas, išmontavimas užtrunka, nu, ten 5 minutės. Vienintelis minusas, jeigu yra akmeninės pagrindas, tada nelabai eina į kaltą. Strypų reikia tų jau tvirtesnių, nes biški šis iki per minkštus strypus pasiėmė esam. Va, kitai kelionai reikia. O šiaip pats pagrindinis dalykas, pats pagrindinis, jeigu keliaujat su savo mašina, pasiruošti mašiną. Tai visų pirma yra stabdžiai. Jeigu važiuojate į kalnuotas vietovės, dėkit normalius stabdžius. Pas mus, pavyzdžiui, priekį yra sudėta Bremko diskai, o gale yra sportiniai raižyti diskai ir keraminės kaladėlės. Nes su kitais, kiek išbandėm per tiek metų, užsidega stabdžiai, net laiko, tiesiog net laiko. Net ir tokie biškiek būna, kad kaista. Tai nusileidimams, kaip ten ant pirmo bėgį nusileidinėjai. Nu, kadangi automatas pirmų bėgių nusileidinėjai tada. Jeigu ten labai super duper statu. O šiaip visa kita kas? Turėti dujinėlę svarbiausia. Jo, mes 2 dujinės turim. Geriausia dujinėlė yra galbūt ta tokia čemadoniukė, kur yra. Ta yra mažiau vėjo užpučiama ir balionėliai patogiau su jie yra. Ir jeigu vėjas, tada tu gali pastatyti, užsidengti. Sulankstamas stalas, kėdutės sulankstomos, kurios kompaktiškai po to susideda, indų įrankiai. Šaldytuvą visą laiką vežiojamės. Tik tai va dabar dar vienas minusas, ką pastebėjom, kad, pavyzdžiui, jeigu sustojai stovyklavietėj, elektra yra, kabelį turim, į kabeliui, tarp kitko, būtinai reikalingas yra kartais perėjimas. Iš to tokio didelio kištuko į paprastą. Ir vienas dalykas, ir kitas dalykas, jeigu šaldytuvas automobilinis, tai būtinai reikia turėti adapterį, kad pasijungtų nuo 220. Kas toliau? Drabužių milijonas, nes nežinai, kokie gali... Higienos reikmenys, ten tualetinis popierius, nes kartais būna užeini netgi tam tualete kažkur tai viešam ar kur, popieriaus nėra. Nu, čia tokia visiškai smulkmenos. O visa kita pakeliui nusiperki, šaltkrepšį vežiesi, nes vandenį tikrai tą šaldytuviuką neprisikiši belė kiek. Patogiai susidėlioti įrankius. Ir dar iš savo pusės noriu pridurti, kad prieš važiuojant, kertant bet kokias valstybės yra skirtingi įstatymai. Kaip pavyzdys, pavyzdžiui, Slovenijoje, man atrodo, dabar bijau sumeluoti, būtina, kad būtų automobilį visų lempučių po vieną komplektas. Nu, bet jau čia yra namų darbai, reikia skaitinėtis apie kiekvieną valstybę. Užtat prieš važiuojant į kelionę, vyras jisai skaito, žiūri forumuose, ypatingai kartais būna, kad neprašoma. Registruojas, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, važiuoja į Juodkalniją, Montenegro. Registruojas forumuose, ten tikrai yra labai daug paaiškinimų, atsiliepimų įvairiausių. Vinjetės. Susižiūri, kokioms šalims reikalingos vinjetės. Tai važiuojant ir nusiperkam. Patarimas, kaip kad kartais kažkas tai sako forumuose, ai, tai kam tos vinjetės sumokėti 14 eurų ir nemokamais keliais. Ir 19 eurų. Bet žinokit, navigacija kartais taip nunaviguos jūs nemokamais keliais, kad maža nepasirodys. Reikia geriau važiuoti saugiai, važiuoti, nu, kaip pasakyti, susimokė viską, kas priklauso ir viskas. Ir geriau greičių neviršyti, nes iš tikrųjų policijų būna ir kad ir mes va kaip ir Juodkalnijai. Ir susimokėjom, atrodo. Bet aišku, galėjom ginčytis, bet išdūrė, tiesiog išdūrė. Ką daugiau apie... Mes vežamės patalus. Pas mus, kai didelė mašina Chrysleris, tai tiesiog sėdinę suguldai, dedamės čiužinį, kaldras, puoduškas, miegmaišį ir viskas, važiuoji. O dėl kainų, tai... Kiekviena šalis skirtingai yra. Juodkalnyje, Serbija nebrangios šalis, o vat Graikija jau brangoka. Albanija, palyginus su Juodkalnyje ir Serbija, yra brangesnė. Daug kur galima atsiskaityti kortelėm, daug kur eurais ima. Tikrai jau nieks nespjauna į eurus ir nebuvo nei kartą problema, kad su kešu. Tik Graikijoje kažkodėl biški problem su dujom. Nes kiek važiuojam, dabar faktiškai jau važiuojam beveik Šventų Duchų, tai kol kas tik vienoje vietoje radom dujas, bet ir tai sakė, išsibaikit albaniškas, kadangi netitinka prabalos skaičius. Jau dabar esam pravažiavę 453 kilometrai
Pas mus, aišku, kiek 70 litrų telpa į Bet tai, džiaugsmytę. kaip pasakyti, Lietuvoje su tuo kiekiu jau senai būtų pasibaigusios dujos. Nu ką daugiau, kaip ir viską išpasakoju. Jeigu ką, klauskit. O su maitinimuose mes stengiamės daugiau patys daryti, kad būtų ir pigesnės kelionės, nes jeigu miegoti vien viešbučiuose, tai, nu nežinau, kiek išbrangtų kelionė. Tai jau dabar, va, 2 savaitės keliaujam, tai, blemba, 2000 dar nėra. Dar nesakam, čia su viskuo, su kūru, su mokesčiais, maistu. Tarp kitko, 150 buvo viešbutis 3 parom išnuomotas. Nu, tai ta viena vieta. Įskaičiuota. Netgi tas įskaičiuota, jo. O tai kempingiukai 20. Nuo 10 iki 20 eurų kempingas parai. Tas vienas buvo brangesnis, 20. Nu, įvairiai. Vėlgi priklauso nuo kempingo. Jo, jeigu jau labai graži vieta, tai automatiškai nusiperki bulvių, ten morkų, vežamės savo aliejaus mažam buteliukę, druskos, pipirų. Pusę namų vežamės. Prisidedi avalinės visokios, tai tapkės, batus, kerzus, vietos mašinoj yra. Tai kai eina miegoti, viską perkraunam į priekį. Nu, aišku, toksai gaunasi tada kraustinė, nu, bet tai viskas yra patogu, nieko čia jau ir labai sudėtingo nėra. Lemba, kaip išsigandom. Nu, ką, sukam? Tiek saulės baterijų. Visi kalnai. Konkrečiai. Tokio tipo keliai Graikijoje yra mokami. Vienur tuneliai, kur yra greitkelis, kur galima važiuoti 130. Čia ženklai būna, ne daugiau 130. Nu, bet ne taip, ne ant 50, aš tą norėjau pasakyti. Jie yra mokami ir kaina priklauso nuo nuvažiuoto atstumo. Nu, kaip pavyzdys, grubiai mes nuvažiavam 50 km, euras 90. Euras 90, jeigu girdėjote mano vyro pasakymą, oi, kaip... Kalbėjo dar susėlis. Atkarpose kuro nerasta, pavyzdžiui, mūsų jau pasibaigė. Ta prasme, kuro yra. Nu, kolonėlės, tai nei vienos nėra. Matėm, kitos mašinos važiuoja su bakais. Nei vienos kolonėlės, jeigu yra nusukimas, už 10 km nusukimas, tai mes benzo turim, tai mes spakainai važiuojam. Gal čia negalima statyti kolonėlių, nei vienos kolonėlės. Vėl euras 90. Kiek pravažiavom? Kokį 20 km pravažiavom. Pravažiavus tą kelią, nepatingiau paskaičiuoti, 13 tunelių. Tokie ilgesni, mažesni, tai... Per 15 kilų kokie, ne? Jo, ne, iš daugiau. Bet 20 kilų. Kažkur. Bet tai jokingai net yra. Šmukšt. Čia duoda įkvėpti orą tau. Šmukšt. 300-500, 2 km 300. Va, taip jokingai. Turint laiko galėtum dar užsuk Salonikus. Ne, bet teks atvažiuoti dar kartą į Graikiją. O nusukimas už 11 km kolonėlę. Bet tai nuvažiuosi garantiją. Oi, neveikia dujos. Ne. Ką bus 25 km iš šono. Ką, privažiuoja muitinė. Ate Graikija. Ir tuoj bus labas Šiaurės Makedonija. Tai čia va mum. Nu ką, 23 mūsų šalelė Makedonija. Bet kaip gerai yra tos esim. Susimokė už 10 dienų, pasiėmė regioninės Europos, kad būtų neriboti gigabaitai, 35 eurasikai, čink. Ir įvažiuoji į kitą šalį, tik restartuoji telefoną ir vėl turi internetą, gali ką nori naršytis, ir YouTube, ir
kaip pavyzdžiui mums reikia vidosikus kelti, irgi tai būna vienas vidosikas užima 15-18 gigabaitų, tai čia Jėzus Marija, jeigu pirkti ten gigabaitai, tai nežinau, kiek ten kainuotų. Bet kai kuriuose vietose yra juk biškis sparta sumažėjusi. Bet tai čia nuo valstybės dar priklauso. Faktas, jeigu yra koks geras viešbutis ar kempingas, kur turi gerą internetą, tai jungiasi tiesiog prie privažiuoja prie Wi-Fi'aus. Restoranų arba šiaip kažkur kolonėlės. Nėra labai daug, bet tikrai būna. Bet visumoje tos esim, bet tik tais tiek, kad ne visi telefonai palaiko esim. Bet, pavyzdžiui, mums ne problema. Gigabaitai yra neriboti. Tai mes ir dalinamės ir navigaciją. Kokiai valstybei mes išmokom pamoką? Tai parėjo tada. Mums, aš nežinau, prieš 3 metus mes tada Bosnijoje, Hercegovinoje, kai be interneto, lietuviškas mūsų Tele2, tik prisijungi, kad žemėlapį parsisiųsti. Jūs išnaudojate? Sekundžių reikalas, realiai. Ir po to, kas svarbiausia, vieną žinutę tik tai atsakėm, kad pratęsti. Tai tęsė ir tęsė, aišku, po to kažkiek Ir rašymo. grįžom, kai parėjo sąskaityti, tai dar sakom, nedaug buvo 200 eurų už kelis ten tos prisijungimus. Jėzau, nu, mokinės iš savo pamokų. Va, koksai grožis priekyje. Ir vėl tuneliukas. Ne, dideli tie tuneliukai. Iš tikrųjų, kiek važiuojam, nėra. Makedonijoje faktiškai nuvažiavus šitne 120 km. Nėra dujų. Pirmoji kolonėlė, kur dujos. Bet nėra brangios, kiek 68 centai. Įvairiai. Esame Skopje, esame sostinėje Šiaurės Makedonijos. Miestelis kaip miestelis. Važinėja 2 aukščiai autobusai, va ką pastebėjom. Keli daugiaaukščiai. Ulmonų kraštas. Numeriukai Nordmaka. Ir ką pasakysi, tai yra sostinė. Ir vėl kas kaip nori, tas taip važiuoja. Дайте važiuoti. Клиничка столица. Klinički centras. Jesus Christ. Kažkoks didulis stovi. Į pilį neįsim, tikrai neįsim. Eiliutukas. Eiliutukas. Nereikia mums valyti, ne. Ei, blėt! Hau! Šiek tiek kairiau. Sakyk, Jolanta, kur einam? O dabar aš nežinau. Važiuosime kažkur į kryžių. Nu, keliamės prie Mileniaus kryžiaus. Dviese. Lėtai į šitą kryžių pasikėlimas ir nusileidimas 3,27 €. Pigiau grybą. Juokingi. Užsikėlėm, pamatėm, pliusiuką užsidėjom. Ką sėdėt pusvalandį? Pamatėm, pasižiūrėjom šitą įstabų kūrinį ir viskas lekiam atgal. Makedonijai keliai mokami, va tokio platumo. Kainos tai labai juokingos. 63 centai. 80, daugiausia sumokėjom eurą 80, bet jau pravažiavom belė kiek. Kelias greitas, geras, kokybiškas, kaip lėktuvo pakilimo kelias. Nu tai varom tolyn
link Lietuvėlės. Link Serbijos kol kas. Kol kas link Serbijos, bet vis tiek maršrutas link Lietuvėlės. Serbija. Viską išneršė. Vienu žodžiu atsigavom po lengvo šoko. O jeigu trumpai per daug neįsiplečiant, iš Makedonijos įvažiuojant į Serbiją, sustabdė. Patikrino, paklausė. Ir liepė pavažiuoti į šoką. Ir žiūrim, vienu žodžiu, kokie 5 stovėjo. Vienas kaip gestapininkas. Užsidėjo pirštinės. Tai išgiloja viską, visus kilimus. Išlipti. Plasmasės visas atplėšęs lenkščių. Tipo pats susidėk po to, žinai. Atidaryk čia, prie variklio. Glostė visas dulkės, viską, tipo ar nepridulkinta kažkur. O tie kiti labai įtartinai taip po kapotų 3 sulindę. Maždaug kažko žiūri. Ar nepaslėpęs? Tai mes vienas, Darius sekė vieną, aš sekiau, kad mažų ko nepakištų, nedaug dievė, kad pakištų kokių narkotikų ar ko. Ir dar kas svarbiausia, ant galo po visko. Dabar laukit, sako. Nuėjo ten kažką tai tikrint, tipo dokumentus, patikrino, atėjo viskas gerai. Tai tas gestapininkas nusipaveikslavo pasą mano. Po to policininkai dar 2 nusipaveikslavo. Ir ant išvažiuojant dar muitininkas nusipaveikslavo. Kam? Kokiu tikslu? Neįsivaizduoju, tiesiog protų, neina suprast, šitaip išjaukia mašiną, atplėšė visas plasmasės, paliko bizabraziją. Tik tais vieną laimę tašių kažkaip. Realiai tašėse galėjai slėpti, jeigu kažką, o tašių neslėpė. Bardačiokus, mano batus iškilnojo. Aišku, kažkaip, kai tu žinai, kad tu nieko neveži, realiai. Jie gal ir turi tokią teisę, bet esmė tame, kad važiuoja vietinis serbas iš Makedonijos. Hi-hi-ha-ha, čiau, tipo, žinai, net netikrina. Zinda balalaika yra. O Darius tada sako, Jolanta, koks yra tos... Ambasados, sakau, ar lietuviškai, sakau, ar turi ambasados numerį? Tas tik išgirdo žodį ambasada, iš karto, tipo, čia gal gerai, okei, laukit, patikrinsiu dokumentus. Aišku, po mašinos lindo, bet tai taip, su prožektoriais tikrina, kas už variklio. Čia kaip kontrabandą kokią vežtume? Taip, kokią, aš nežinau, nusikaltėliai, kokią mafiją. Dariau, mafija, tekšt. Varom toliau. Išmastėm, kodėl galimai čia mus taip sustabdė ir tikrino. Net kai iš Graikijos išvažinėjom, irgi policininkė ant muitinės klausė, o kodėl jūs važiuojat pro Makedoniją, sakom, norim vieną tašką pasižiūrėti, o sakom, realiai Millennium tą kryžių, o realiai mes asmeniškai norėjom dar vieną šalį prisidėti prie aplankytų šalių. Tokių dalykų tai nesakysi, faktas. O Makedonijoje, kaip tu ten sakei, be muitų yra daug kas. Tai daug kas pigiau, be muitų yra. Nes realiai, žiauriai yra pigiai, protų nesuvokiama. Tai užtat serbam ir kilo įtarimas, kodėl mes iš Graikijos netiesiai į Serbiją, o per Makedoniją dar prasukom. Vat išmastėm. Rodo, dar jau nestosim, varom non-stop. Ne, aišku, ne. Eik, tu mes Uselambija kietė esam. Serbija, man atrodo, nemėgsta Europos Sąjungos. Gali visko būti. Tai nežinau tada su tuo vidiuku ir atsisveikinam. Šiandien. Ne, nebus daugiau vidiukų, viskas, kelionė baigėsi, kelias ilgas namo. Bet čia kelionė baigėsi tik vasaros pradžioj. Jo, šita kelionė. Vasaros pabaigoje dar laukia dar vieną kelionę. Labai, aš asmeniškai labai dėkinga. Uselambienė, Uselabiokas, o kitaip mes Uselambėje jums dėkojam, kas žiūrėjo, kam patikom, ką suintrigavom, ką prajuokinom. Mūsų vidiukai skirti, kad mums patiems būtų įdomu, ką prisiminti. Nedarom mes dėl jūsų, mes darom dėl savęs, bet labai smagu ir pasidalinti su jumis. Tai nuoširdus dėkui. Jeigu reikia kokios informacijos ar kažko, klauskit, rašykit. Galima, aišku, geriau per YouTube. Yra nurodyta mano kanale ir Facebook nuoroda, galite rašyti Messengerį, kas yra ne mano
Facebook draugai, tai... O tai man negalima, ne? Galima ir tau rašyti, bet tavo nėra Facebooko nurodyta, už tai aš ir sakau. Turiu Facebooką. Nu tai tu turi dar suselis. Tai gerai, per daug nesiplečiam, ačiū, dar sykį dėkojam už viską. Iki kitų susimatymų. Iki susimatymų, mėlėjai mano.